O mai gat, mūsų vaikeliukas. Duok penkis. Bravo, bravo. Klausyk, aš labai džiaugiuosi, toks jūsų, kad šiaip turėtų Benas labiausiai čia pas mus būtų atsipalaidavęs, bet aš džiaugiuosi, kad Monika bent jau pirmus keturis pasirodymus tikrai galės taip ramiai šokti, kol sodins. Bravo, Deividai, puikus pasirodymas, dar sikelį, nepagailėkit jam aplodismentų. Benai, kaip vertinsi? Reikia ir man pasisveikinti. Taip. Labas vakaras, Klaipėdai. Ba, įvedė šiaip naują margučių marginimo trendą. Dabar visi margina margučius taip kaip bašų kuostą, toks, žinai, trumpai, baltai, gražiai. Galimai. Kai pasakė, kad Monikos komanda prasidės, pajaučiau tokį popkornų kvapas. Monika čia kaip filmas susileisė dabar. Paskutinė nokautų laida, važiuojam. Deividas man labai patinka dėl to, kad jisai daug skirtingų variantų mes matėm. Šiandieną dar kitoks, labai gerai judi, sutvertas scenai, šaunuolis. Jeigu reitinguotum jį, kurioje vietoje jis turėtų būti Aliu komandai? Aš žinai ką pastebėjau, kad visi pirmą savo dalyvį į trečią sodino. Tai aš į trečią irgi pasodinčiau. All right, ačiū to labai. Justinai, žiūrėk, aš net nebijoju, kad dabar šioje laidoje tu tikrai turi atlikti kažkokią vagystę, ar ne? Tai kaip tavo žaidimas čia bus? Mane vėl visi trys mano draugai paliko vieną. Atsakinga. Ir aš visai dėl to nesičiūkiu, bet Deividai, visiškai va, matai, aš Monika Mantelis, visi mes tūsinam, ne? Gerai, visi mes tūsinamės, tai aš noriu pasakyti, kad geras pasirodymas ir aš esu tikras, kad užėmsi pirmą arba antrą kėdę. Tai, good one. Darom statymus, jeigu jisai pirmoje vietoje pernai eurų neskolingas aš. Ne. Man tai apskritai, ar viskas pavyko? Pirmiausias toksai klausimas. Ir aišku, su gražiausiu metu šventė tave, su atgimimu. Ačiū Rolandai ir visą Lietuvą ir visą Klaipėdą, nuostabių žmonės čia. Visus sveikinu, sulaukiu šventų Velykų. To pavasario, to atgimimo visiems linkiu visų jūsų šeimoms. Man iš Monikos komandos iš tikrųjų vienas iš favoritų esi, Deividai, ir tikrai turi visus duomenis, aukštos natos man žiauriai patinka. Gal truputėlį tokio konteksto dainos su muzika galima buvo paieškoti tokio labiau atitinkančio, nes daina tokia manieringa, o judesiai tokia vos gal per daug man šiek tiek pasirodė, bet tai visiškai nesako...
kažkokio didelio pravalo. Tai... Oi, ne, nesutinku aš kategoriškai. Tai yra viena sunkiausia dainų, kurią galima duoti dalyviui tokiam etape. Ir, bet kažkodėl aš visiškai buvau rami, kai Deividas tik pradėjo dainuoti. Tai yra tikrai daina iššūkis. Tai nėra baladė, kurią visi žinotų, kurią visi kartu dainuotų. Ir Deividui tai buvo paduotas kaip didžiulis šansas. Ir didžiulis toksai klaustukas, man buvo smalsu pažiūrėti, kaip jisai stos tvarkys, atleisk man už tai, Deividai. Bet tu parodėjai, kad tu turi visiškai nerealų falsetą, kad tu esi pasirodo labai tikrai laviruojantis tarp skirtingų stilių. Aš tau prisiekiu sekančiame etape, tau nebereikės tokių dainų dainuoti. Tai reiškia, jisai sėdasi į... Čia vienareišmiškai sėdasi į kėdę. Kuria? Ir jisai sėdasi į pirmą kėdę. Bam! Čia labai labai daug, čia labai labai daug, Deividai, šaunuoliai, sveikinu tave, labai gerai, labai gerai. Tai reiškia, jisai nebeiškris tada, jeigu tai pirmą įstatai. Nešu, kad ne. Daug jėrušį paliksi gal. O, žinai, gal tai reiškia, kad tu nebeiškrisi? Tu nebeiškrisi, viskas. Tu dar nežinai? Tau nebeiškrisi, viskas. Tu dar nežinai? Tu automatiškai eini sekant etapą, viskas. Tu dar nežinai? O kodėl tu taip, palauk, o kodėl tu taip, ką tai reiškia? Kad niekas nesės daugiau pirmą vietą? Jokau, aš nežinau, kaip bus. Prenumeruok Lietuvos balsas YouTube kanalą ir visus pasirodymus pamatyk pirmas.